Po beveik 20 metų pertraukos šį sezoną dirbti į Lietuvą grįžo dar viena mūsų šalies legenda. Alytaus Dzūkijos trenerių štabą sustiprinęs Valdemaras Chomičius siejamas ne tik su auksinio Žalgirio laimėjimais prieš CSKA, bet ir pirmosiomis nepriklausomos Lietuvos nacionalinės rinktinės pergalėmis. 92-aisiais Barselonos olimpinių žaidynių mažajame finale po susidūrimo su NVS puolėju Viktoru Berežnojumi Chomičiui rungtynės baigėsi greičiau. Pasipylė kraujas man ir treneriai turėjo mane pakeisti. Ir aš stebėjau paskutinės minutės nuo atsarginių suoliuko. Po to iš karto ne į rūbinę mane vedė, bet vedė mane į punktą, paguldė ant stalo ir darė mažą operaciją. Turėjo sustabdyti kraują ir turėjo susiūti mano žaizdą. Dėjo 6 kabės su kabino. Ir tuo momentu atėjo Landsbergis į kabinetą, uždengė vėliavą ant manęs, sakė, nepergyvenk, sako, nes kraują lieja už Lietuvą. To džiaugsmo pasakojimu tu niekaip negali atkartoti. Netgi nauji laimėjimai, kurie kažkada tai buvo, jų negali nei sulyginti. Man atrodo, daugelis šalių net nežinojo, kas yra Lietuva. Ir kada susitiko mūsų aikštelė, tada klausė, netgi po varžybų, sako, o kaip ten ta? Ir vis paminėdavo Tarybų sąjungą vardą. Tai sakydom, taip, kažkada tai buvo Tarybų sąjunga, bet dabar sakom, yra, pažiūrėkite, užrašyta Lietuva. Ir taip, beveik po kiekvienų varžybų gatvėje visą reikėdavo paaiškinti, ką reiškia Lietuva. Lietuvos krepšinio lygoje Valdemaras Chomičius debiutavo jau būdamas 36-erių. Kurį laiką dėl menisko traumos nerungtyniavęs žaidėjas, 96-aisiais sulaukė Plungės Olimpo vadovo Vito Klimo skambučio. Tiesa, Chomičius Plungėje buvo ne tik žaidėjas. Paskambino, sako, ar nenorėtum sužaisti keletos varžybų už Olimpo komandą. Sako, mes norim, kad tu atvažiuotum ne tik kaip žaidėjas, bet kad atvažiuotum kaip treneris. Profesionaliai buvo sunku surasti po tokių traumų komandą. Ir aš galvoju, reiktų grįžti į Lietuvą ir iš tikrųjų pradėti. Bet kada sužaidžiau tas varžybas, dar pajaučiau, kad aš galiu žaisti. Nu, ir aš taip nusprendžiau, kad sakiau, jeigu jūs manim pasitikėt, sakau, jūs patikėkit mano, sakau, būsiu ir treneris, ir žaidėjas. Reikėjo žaisti maksimaliai, tai paimė minutę, reikia aiškinį, jau tada aiškinį kaip treneris, o ką tik žaidėjai su žaidėju, jis ant tavęs kažką kalbėjo, tu anio jam sakėjai kažką, tai nu, toks gavosi gan pakankamai sunku. Iš atminties LKL legendai neišdilo ir fantastišką atmosferą rungtynėse sukurdavę Olimpo fanai. Aišku, ta salytė buvo maža, nu, bet žmonės dėl krepšinio buvo lygiai tokie patys išprotėję kaip ir kauniečiai. Ir buvo labai malonu prisidėti, kad tikrai visi norėjo, kad ta komanda eitų į priekį. Ir aš manau, kad jie būdavo kaip ir tas nematomas dopingas toksai, kuris užveda tave iš vidaus, kuris užkūrė tavo varikliuką. Ir visi žaidėjai buvo pajungti prie to variklio, prie tos elektros srovės ir visi buvo užsitaisę geram darbui ir gerom varžymu. Suprastėjus Plungės klubo finansiniai padėčiai, Chomičius persikėlė žaisti į Marijampolę. Po sėkmingo sezono antroje lygoje su suvalkiečių klubu jis jau kitąmet grįžo į LKL. Tai beveik savaitė laiko likus iki čempionato. Mes įgijome teisę dalyvauti LKL. Tai mes tada surinkome visus žaidėjus, kurie buvo jau baigę sportuoti, kurie jau buvo nereikalingi kitoms komandoms. Treniravomės labai sunkiai tą savaitėlę. Ir aišku, pradėjom tikrai sunkiai. Mes pirmą ratą, atrodo, laimėjom galbūt net vienas varžybas, paskui laimėjom antrą ratą 3 varžybas, paskui laimėjome 4. Ir, man atrodo, paskutinį ratą mes laimėjome 6 ar 7 varžybas ir mes papuolėme į play-off. Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną Valdemaras Chomičius dar kartą akcentavo tai, ko tikrai netrūko prieš beveik 30-mečius. To jis palinkėjo ir šios dienos Lietuvai. Mes tikrai buvom labai vieningi, kada pradėjom kovoti prieš CSKA komandą.
Ir paskui buvom vieningi, kada paskelbė nepriklausomybę. Bet paskui ta kasdienybė kažkur tą vienybę atitolino. Aš norėčiau pasinkėti, kad kiekvienais metais kovo 11 žmonės prisimintų, ant kiek buvom vieningi, ant kiek norėjome, kad ta Lietuva mūsų klestėtų, kad jinai būtų mėla visiems. Ir kad jie to nepamirštų, prisimintų, mylėtų ir džiaugtų su kiekviena akimirka, kada mes esame Lietuvoje ir kada mes galim vienas kitam padėti.